keičiant klasikinės gitaros stygas, paimam stygą, praveriam per skylutę. Ir dabar vienas toks svarbiausių dalykų, kadangi nėra šiokio metalinio burbuliuko, kuris laikytų ir stygą įslystų, jį save prispaudžia. Reiškia, mes taip va padarom, ar ne? Nes kuo stiga temsis, tuo labiau laikysis. Ir šitą galiuką užkemšame ir prilaikome pirštu, kad kuo stiga labiau temsim, tuo jis prispaus. Deja, klasikiniai gitarai, ypač pirmos stygos, šito būna mažai ir jos yra labai slidžios, vis tiek kartais ištrūksta. Tos, kurios turi apvijos, ištrūksta. Reiškia, tenka kelis kartus dėl stiprumo apsukti. Reiškia, aš vat paėmiau taip va, ir tada dar vat per šitą vieną kartą apsukau, dar sykį apsukau, ir kokius tris kartus tada jau pilnai pakanka. Prilaikau galiuką prie šono, ne, kad jis galiukas neatsirastų viršuje, nes tada jis šone. Tempiu stygas ir tokiu būdu stygą pakankamai stipriai. Kaip ir mazgo nėra, bet jį laikosi. Storiausias stygas galima tik vieną kartą, kaip matote. Prasukam ir kuo labiau tempiasi, tuo labiau spaudžia. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė Mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.